Mane šito įstaigų žemina, kankina ir su manim elgiasi kaip ne su žmogu. Jis mane pagrasino, kad jis mane padurs, nu, tai aš nuplikinau su kipitokiu, su verdančiu vandeniu. Užvyriau virdulį ir užpiliau ant galvos. Aš asmeniškai jį subadžiau, kad jis net nedirbtų. Viskas, neperšonamos remenės, jeigu pareigūnai užsidėna. Aš žodžiu laikausiu, nesubadysiu kažkokį pareigūną. Aš Janas Pelevinas, atlieku bausmę Vilniaus pataisos namuose, šiuo metu randuosi drausmės grupėje. Janai, kiek esat kartų teistas? Nu, gal 30 kokių. O į pataisos namus pakliuvot, būdamas kiek kartų teistas? Į pataisos pirmą kartą papuoliau, iš ketvirto teistumo. Išėjau, kelis mėnesius pabuvau vėl uždarę. Ir per tuos metus? Nu jo, per šios, kur aš atlieku 12 metų laisvės atėmimo. Per tuos 12 metų buvo tokių situacijų, Vilniaus kalėjimas, anksčiau buvo Lukiškių tardymo izoliatorius. Buvo tokia situacija, kad aš 2014, man atrodo, metais, aš tiksliai negaliu pasakyti, kokie metai buvo, padarėm su būrio viršininkė nusikaltimą. Iš svetimo banko sąskaitos pervedė į mano pusbrolio sąskaitą pinigus. Ir tai įmanoma? Nu, vat parašė prašymą, nu, mes buvom keturiose kameroje, ketvirtas buvo tas, kur turi pinigų. Nu viskas, mes susitarėm, sakau, parašykit prašymą kas nors, aš manęšiu pas auklėtą, jūs sutvarkysiu. Ir auklėtą padaviau, aš asmeniškai jai atnešiau į kabinetą ir padaviau tą prašymą. Ne tas nuteistasis, kuris nori išsiųs pinigus, o aš. Ir pervedė tos pinigus ir buvo pasakyta, kad, nu, 300 eurų per pusę pasidalinti. Ir aš nieko nepadaviau. Ir mane Lukiškių kalėjime kankino, kaip neatvažiuoju, tapo visą laiką padvalį ir vienas, kur žiūrkės laksto per ventiliacijas. Kad aš ant jos tik tais neduočiau parodymų, kad aš ją ištraukčiau. Aš kiek dariau pavydimą, tai man visada kažesis iškvičia ir klausia, ar aš pats su savo noru darau. Nieko nieks neklausia, paėmė greitį pavydimą, padarė, man davė papildomą skambutį, aš nusėjau pinigų. Mane perkelė iš Pravieniškių šitus pataisos namus. Jau už tai, kad aš pasakiau, kad aš tuosiu parodymus ant jos, nu, prasidėjo kankinimas. Metai laiko sėdžiu vienas kameroj, uždarytas, jokių užimtumo nėra, va, gali pareigūnai patvirtinti, kiek aš esu prašymų parašęs, kad man duotų užimtumą, man jokių užimtumo ne. Nu, vienu žodžiu, va, Seimo kontrolierių pripažinti, aš jau kreipiausiai Seimo kontrolierius. Prašau darbo, kad duotų man darbą, kadangi aš turiu daug iškinių, kad man duotų darbą. 2 metai aš, nieks nieko. Parašau kokią skundą, daro psichologinį spaudimą, kad atsimčiau. Bet tuos 12 metų, kiek jūs kartų buvo nuteistas? 15 gal. Tuos nusikaltimus padarėt, 15 nusikaltimų. Pataisos namuose. Marijampolėj, Pravieniškėse, Kybartuose. Nu visur, kur nuveždavo? Taip. Kokie tai buvo nusikaltimai? Sukčiavimai. Aš neviliodavau moterų ir iš jų sąskaitos nepasisavindavau. Tai kaip surasdavo tas aukas tada? Nu, susipažinti internete. Jūs kalėjime sėdėt? Tai. Koks internetas? Nu, čia va, Vilniaus pataisos namuose, aš galiu turėti telefoną, jeigu aš kažkada savo numerį duosiu. Man leis telefoną turėti. Aš galiu legaliai turėti telefoną, tik kažkada, kad mano numerį turėtų. Aš atnešu pas kažkada kortelę SIM, radau SIM kortelę, atnešu. Jis nufotografuoja ir man sako, eik, kam nors įkiškit, pasakyk, kam įkišai. Tai einat? Ne. Ne, nu, ko čia, čia... Kodėl? Nu, kodėl aš turiu, čia ne mano darbas. Tai gulai netikyti tyrė. Yra tų žmonių tvarkiniai. Jie taigi čia dirbant kažkas. Pribadžiau, pridūriau. Tai specialiai, aš asmeniškai jį subadžiau, kad jis net nedirbtų. Paėmiau. Ir kažkas pareigūnas sako, nerašyk pareiškimo, nes tu negalėsi dirbti. Man reikalingas tu, kad go lyderiai vaikštų, viską matytum. Rašė? Ne. Net nuobaudos negavau. Mane šito įstaigų žemina, kankina ir su manim elgiasi kaip ne su žmogu. O kaip turi elgtis? Nu tai kaip su visais, visi užimtumus turi vaikštų į grupinius užimtumus. Man rašyk prašymą. Tai vienas nepasirašo, tai antras nepasirašo. Tai ko aš galiu užsiimti? Daryti peilį, eiti nusteistuosius bandyti. Nu aš ramus esu, aš su visais normaliai elgiuosi. Nu vienas, sakėt, padūriau. Nu tai už tai, kad suprantat, aš nuo 2020 metų prašau čia įstaigo į darbą. Man negali suteikti. Seimo kontrolieriai parašiau, tai atbėgo apsaugos priežiūros skyrius. Atsimk, nes bus blogai.
Ir priverčia mane atsimti, aš turiu atsimti skundus. Aš ne... Kaip jūs atsimat? Raštiško, rašau, kad raštiško atsakymo nereikia. Nors man ir jo reikia, aš dabar kreipsiu į teismą ir man reikia dėl tų visų. Nu, aš turiu ten dar dėl užimtumo, kad aš kreipiausi užimtumo, kad mane nesuteikia. Žmonės išeina tenisą pažaisti, neįmanom. Anksčiau buvo tokia auklėta Julia, tai su ją išeidavo pažaisti. Čia kažkas pripylė, žiūrė, kažkokiu nesąmoniu prikalbėjo, atleido žmogų iš darbo. Buvau sėdėjęs su vienu nuteistuoju, nesutapo charakteriai. Nes su keliais nesutapo charakteriai. Mane pagrasino, kad mane pridurs, nu, sakė, tai aš... Ar jūs prigrasino? Ne, ne, aš ramiai sėdėjau, aš su juo ilgiausiu kaip su žmogum. Nu, bet jis mane pagrasino, kad jis mane padurs, nu, tai aš po... Prieš miegą, kai paėt miegot visi, nuplikinau su kipitokiu, su verdančiu vandeniu. Kaip tai įvyko? Užvyriau virdulį ir užpiliau ant galvos. Nu, ten buvo kažas darbuotojas. Kažas pareigūnų, kuris nešė informacijas, kažas... Kuo tai baigėsi? Nieko, iškėlė mane iš kameros ir jis sudaužė mano televizorių ir radiją. Pareigūnus užėjo ir leido jam sudaužyti. Čia buvo. Tas, kurį priplikino? Taip. Nes atidarėsi duris, pasakė mano pavardę išėti iš kameros. Aš jau iš kameros, o atsistojau už durų, veidu į sieną ir girdžiu tėlį, kad sudaužo. Visą aparatūrą suskaldė mano. Nu, bet jam gyvybė pavojus gal grėsia dėl to apiplikinimo. Vis tiek, jeigu ant veido apipilė, tai randai lieka. Ne, tai ten nestiprus buvo. Tai kiek vandens buvo kūdėlė? Litras. Vai, litras, ne? Tai pakankamai daug. Ne, tai... Toks žiaurus... Aš buvau pasakęs, kad aš noriu vieną sėdėti ir aš nenoriu su čia su įstaigu, tu ne vieną sėdėti. Nes... Mhm. Tai vienam gerai? Taip. Nu, bet... Neturi su kuo pašnekėti, jeigu sakot, va, nebūna jokios veiklos. Nu, tai nuėjau telefonu pašneku, tai galima 6 kartus paskambinti per mėnesį. Tai einu pasikalbu su artimais. Buvo pravieniškių mafija, o dabar yra čia Vilniaus mafija. Kadangi sėdint čia kameroj, iš pataisos namų, vienas nuteistasis rašo maliavą, atsimkit jūs tos skundus. Čia iš 4 aukšto nuteistėjai. Ketvirtam aukšte sėdi, kas patikslinkit? Nu, organizuoti visi nusikaltėliai. Vadinamieji buvo. Pravieniškių mafija. Uh-huh. Ir suorganizavote dėl tam tos, kad skundus neberašėt ir atsiėmėt visi? Nu, tai jo, tai jis parašė, nu, tai jo turi klausyt. Nu. Bosas parašė. Nu. O jeigu būtumėt neklausę? Nežinau. Nu, grazino ten, kad bus... Nu, nepasikelsi niekur. Nu, pasakė, kad niekur nepasikelsi, niekiuose lageriuose. Ką reiškia nepasikelsi? Nu, iš triumų neišėsi. Būsi, atsisakysi gyvenamo būrio ir sėdėsi triumį. Jeigu neatsimsi. Atsėmėt? Nu, tai atsėmė. Nu. Visi? Ne visi, bet... Aš tai neatsėmė. Ir? Nu, ką, aš nebijau. Ir nieko nebuvo? Nu, dar kol kas ne, bet mane ruošiasi pervežti į kitus pataisos namus, nežinau, kaip ten bus. Kodėl turi pervežti? Nes aš pats pakreipiausi, prašau, kad išvežtų, kadangi čia nėra mano žimtumų. Tai ir dabar esu padaręs nusikaltimą, čia STT būstinė užuminavęs. Vien dėl to, kad mane kankina, kad atkreiptų kažkas dėmesį, nes niek... esu iš čia dabar paskambinęs pas mane. Koks man yra pradėtas sakyti esminis tyrimas, aš nežinau. Na. Nu, tai prieš kiek laiko paskambinti? Prieš savaitę, prieš mėnesį? Prieš porą mėnesių gal. Iš telefono aparato, kuris yra legalaus. Jo. Ir ką pasakėt? Kad yra STT būstinė užminuota už 15 minučių sprogs. Nu ir kodėl tai padarė? Nieko, aš padariau dien dėl to, kad esu kankinamas ir nors kažkas dėmesį atkreiptų. Nes... Kiek reipiuosi kažkur į administraciją, iš vis kaip į sieną. Mhm. Kaip į sieną iš vis. Pas manim yra aukšta rizika. Su manim turi dirbti psichologai. Nu, nėra psichologų. Nu, yra daug čia psichologų. Nu, daug yra, bet nu, ne vienas neįsikvečia mane. Ne vieno pareigūno, ne vieno administracijos darbuotojo nesu polės. Šitoje įstaigoje. Šitoje įstaigoje, kitose? Ir kitose. Taip, iškuliavęs tik esu, taip, nepolės pareigūnai. O kaip jūs sukčiaudavote? Nuomodavau nekilnojamą turtą. Sėdėdamas pataisos namuose, nuomodavot įsivaizduojamą, nu,
Jo. Ištraukdavau iš interneto nuotraukos, perdarydavau ir talpindavau į internetą skelbiu.lt skelbimus, kad išnuomoju būtų. Daug žmonių taip nukentėjo? Na, yra. Na. Kiek žmonių esat nuskriaudęs? Nežinau. Tuos... Nu, nežinau. Nu, vis tiek pasiskaičiavęs. Nu, neskaičiu, čia nežinau, negaliu suskaičiu. Vis tiek į laisvę išeisit tie nukentėjusiai, galbūt iki šiol jau turi nuoskaudų. Ne, tai neturi, nes į teismę atsiprašiau. Nu, tai atsiprašyti vieną. Nėra didelių sumų, tai kad būtų nuoskaudų. Kiek iš viso turite ieškinių, ta prasme, žalos atlyginti? Kiek, nežinau, kiek dabar lygiai, gal 5000 kokie lygiai. Atsiskaičiau jau daug. Iš kur? Iš artimų visas pinigų. Pas mane 30% atiduodavo antstulio. Mhm. Atskaičiau. Nes darbo čia kaip ir neturite? Ne. Tai 12 metų nesu dirbęs. Kodėl? Nes kiti dirba? Nežinau. Sėdėjot pat... Marijampolės pataisos namuose įdarbinusiu vyklo, tai per operatyvinius duomenis mane pašalino iš darbo per 15 dienų. Kodėl grasindavo teisėjams? Nu, kad vat išvažiuoti iš pataisos namų, pasiblaškyti, etapų pravažiu. Tiesiog? Tiesiog. Neturėdamo kaviai. Tai teisėjai buvo grasinamas, kad ją nukapuosiu su kusačkiam pirštus, ten liežuvį nupjausiu. Kodėl? Kas čia per nu, pasąmonės? Supykęs ant teisėjas, nu, tai supykstu ir... Tai nuteisė mane nekaltai nuteisė. Nu, nekaltai iš vis. Teismas mano, kad aš su nenustatytais asmenim padariau nusikaltimą. Nu, teismas mano, kad aš su nenustatytais asmenim, tai nustatykite, jeigu aš padariau nusikaltimą, tai nustatykite. Iš vis jokio turimų. Tai Šiauliuose išteisinu mane iš vieno nusikaltimo, nes pirmą instanciją tai griežtai mano, kad aš dariau, bet apeliacinį parašiau ir apeliaciją išteisinu mane. Tai iš tų 30 kartų vienas kartas, kai išteisintas. Nu jo. Tai jau tiem teisėjom gal nusintėt padėką tada, jeigu jūs grasinat? Ne. Gal reikėjo? Ne, tai nustojau rašyti, nesąmonės. Jau neberašot, niekam nebegrasinat? Ne. O jums? Ne. Nu, bet va, matau, kad buvote nukentėjęs. Tai taip, pareigūnų tą prieš kamerą vadinamą. Kokią? Prieš kamerą vadinamą. Čia KŽS remėjai, šitie nuteistėjai. Mhm. Ir vat, aš KŽS įsakiau, sakau, kad aš ten eisiu, bus konfliktas. KŽS sako, ne, nebus. Aš žinau, kad viskas gerai. Aš sakau, žinau, kad nebus gerai. Ir prieš įvykį aš paskambinau pats iš taksofono KŽS ir pasakiau, kad šiandien bus nesąmonė. Jis sako, kad nieko nebus. Viskas, aš patėjau po taksofono ir dviesiu užpuolė mane. Kodėl užpuolė? Ką žinau. Buvau KŽS apgavęs kažkada. Kaip apgavot? Nu, paprastai, jis norėjo narkotikų, aš pritriniau tabliečių, negalima buvo drausmės grupėje rūkyti. Pritirindavau tabliečių ir įkišdavau KŽS į tabliečių. Tipo narkotikai jis man duodavo cigarečių. Siūsdavau ekspertizę, iš ekspertizės gavo raštus, kad ten vaistai. Ir jie supykė ant manęs, kad aš apgavau. Nu, bet tai čia žiaurus pasityčiojimas iš pareigūnų. A kai pareigūnai tyčiojasi, tai jiems viskas galima. Iš jų negalima tyčiojasi, kad pareigūnai iš manęs tyčiojasi, tai jiems galima reiškia. Ir įrodyti neįmanoma, Nes aš nuteistasis, a jie pareigūnai. Ir viskas, tu nieko neįrodysi. Aš negaliu turėti filmavimo įrenginių arba įrašymų, negaliu turėti. Ir jeigu aš neįrašau, pareigūnas nufilmavo, viskas. Išprovokuoja pats išprovokuoja iki tokios situacijos, kad reikėtų šaut, koliot ir jis tada įjungia vaizdo registratorių ir filmuoja. Tai integul įjungia, kaip ateina prie kameros, įjungia ir tada su manim kalba. O ne taip, pati daro duris, išprovokuoja duris, uždaro, įjungia vaizdo registratorių ir filmuoja. Tai reiškia, pareigūnam viskas galima, o man negalima.
Taip, pasakiau, kada čia, už vakar pasakiau, kad mano kantrybė baigėsi, pasidarau jį pulsų pareigūnus. Nebūs kako lyderių pulsų pareigūnų, arba mane tegul išvežai šitos įstaigos. Kodėl kantrybė baigėsi? Kas buvo nutikę? Nu tai dėl kankinimų, dėl nesąmonių, čia tyčiojimas iš manęs. Aš toks pat žmogus, kaip jis tie pareigūnai. Nu, sakė... A jie skaito, kad kalinys jau viskas, tas ne žmogus. Bet sakėt, vienas sėdžiu. Tai vienas sėdžiu, nu. Tai atidaro duris, išprovokuoja, žvengia tyčiojasi iš manęs, išprovokuoja, pradeda kurio. Tai kaip papasakot, kaip vyksta, atidarė duris, tai ką, labas? Nieko, nu, atidaro duris, ten kabinasi, kad guliu lovoje. O tai kaip turėtų būti? Nu, tipo, negalima gulėti. Dienos metu, ką, lovoje gulėti negalima, o ką turi daryti? Po kaldrą negaliu gulėti. Pradeda testuot, nesu nekarto pagautas čia apsvaigęs nuo narkotikų, pradeda testuot kas antrą dieną vestant testu. Kas antrą dieną kratą, atlikinėt kratas, ateina išverčia daiktus visus daiktus, aukštin kojom apverčia ir išeina iš kameros. Jeigu nėra kažką, Marijampolė būdavo, jeigu nėra uždraustų daiktų, išvertė daiktus, tos daiktus taip sudėta, kaip ir rado. O čia nėra taip, čia padaro bardaką, išgriauna, iš viską su iš sienų, iš paveikslus nulupinėjant. Nu, gal galvoja, kad turi daug laisvo laiko susitvarkysi. Tai jo, nu, tai jiem taip atrodo. Man atėjęs po kratos palikti tvarkingai viską ir grįžti viskas apverstam, kštinkojam vėl dėlioti. Ir tai būna kas antrą dieną. Tai jie gauna iš kažkur informacijos kažkokios? Tai kas antrą dieną, kas antrą dieną jau 2 metai mane, man kratas daro ir jeigu pas mane paklausė, kai būdavo, turėdavo ylas, tai aš pats atiduodavau. Gerai, jūs apie tas ylas šiandien vieną kartą minit, kaip jūs jas galite pasidaryti, bet kameroje, jeigu jūs neturite jokių ten daiktų, iš kurių pasidarytumėt, kaip jūs pasidarote? Nu, iš kur gaunat ten tą... Tai pakabinamas lubas dušė, į ką bandu dviejų stripų tokių. Viską. Ir ką, nu, nusiimat eidamas į dušą? Jo, einu į pailu, pasveikšimo kemelį užgalaistinu. Visio. Nieks nemato? Ne. Kameros yra, bet nieks nema. Tai gal kameros neveikia? Ar veikia? Gali būt, kad neveikia. Pagavo tik tais, kaip jau užšiupo. Jau nešitės, jau pasigaminęs. Jo. Šitą pamainęs pareigūnas užšiupo. Tai gerai padarė, kad pagavo? Ar ne? Nežinau. Ką būtume daręs? Ne, tai buvau suplanavęs padurt vieną. Nuteistai čia. Tai. Kodėl? Buvo. Paprašė kiti nuteistėjai. Tai jeigu kiti paprašo, jūs kaip ir einat ir darot? Tai taip, nu tai. Nors kažkoks, kažkoks užimtumas. Nu keistas šia užimtumas. Tai net... Bet jūs suprantat, kad tada iš karto jau tau ne 3 metai ir kiek ten minėjai likę bus 2. O dar vat, jeigu sužalojimas bus sunkus, galbūt net ir nužudimas gali būti. Apie tai negalvoju. Kaip einu, apie tai negalvoju. Tai aš pasakiau pareigūnam, nori, pasėdėk ramiai bus tau suteikta galimybė išeiti krepšinį pažaisti. Gerai, sakau, kiek čia tau ramiai reikia pasėdėti? Nu, sako, ne mėnesį, ne 2. Aš prasėdėjau 5 mėnesius be nuobaudų, sėdėjau ramiai be nuobaudų. Vis prašiau prašymus, kad man skirtų užimtumą kažkokį, su kažko išeiti krepšinį pažaisti, tenisą pažaisti. Ne. O jau po 5 mėnesių, kaip aš padariau, tada, o, tu padarėjai, viskas, tau negalima. Tai tegul pažiūri, ką aš iki per tos 5 mėnesius padariau. Aš ne vieno pareigūno neiškuliovau. Ir tai nieks nežiūri. Žiūri dabar, ką aš padariau. Tai kaip aš dabar darau, tai ir darau. Tai gal jūs nenorite laisvę? Noriu. Nėra galimybės. Ne, bet jeigu tokio elgesio, nu, tai automatiškai pats suprantat, kad nu, kuo tu daugiau kažką blogo darai, tuo ruošiesi eiti padurti kažką. Ne, tai jau dabar aš negalvoju, aš dabar negalvoju, pas mane iš vis dabar minčių apie laisvę, aš neturiu minčių. Aš dabar neturiu minčių, nes aš šio įstaigų sėdžiu ir vat, mane iki spalio mėnesio, jeigu neišveža, aš vėdavau apsaugos priežiūrės skirinu, neišveža viskas. Viskas, neperšonamas remenės, jeigu pareigūnai užsideda. Aš žodžiu laikausiu. Nebesu mano gyvenę? Taip. Kad? Nesubadysiu kažkokį pareigūną.
Dabar nuteistųjų nesutinku nieko kolidoriui, tai pareigūną. Jeigu mane neišveš, aš prašau, kad mane išvežtų. Sėdžiu dabar ramiai. Nuteistėjai, yra nuteistėjai, kurie sėdi KTP, leista buvo televizoriui, tai čia va yra 21 kameroje sėdi nuteistasis nuo pradžių mėnesį, aš nežinau, kada jis KTP sėdėjo, su televizorium sėdėjo. Paskui sėdėjo dar vienas nuteistasis, po naujųjų metų vėl su televizorium sėdėjo. Aš šiandien gavau, už vakar gavau KTP, uždarė mane į KTP, atėmė visus mano daiktus. Aš aiškinu, kas sėdėjo, meluoja, sako. Meluoja, žmogus sėdi kameroje, aš einu duris atidarysius, matau televizorių ir man sako, kad aš meluoju. Jie man meluoja, nesėdėjo su televizoriu. Du klozetus sudaužiau, 20 parų gavau. Ir poliau nuteistę į 10 parų gavau. Nu, va, sakot, gerai elgėtės. Nu, tai dabar aš negerai, aš dabar pripažįstu, kad aš dabar nuo Liepos mėnesio elgiuosi negerai ir aš elgsiuos taip. Nes mane įstaiga neskatina, man nesuteikia galimybės elgtis gražiai. Man nesuteikia, net sudaro tos galimybės. Tai aš darau savo galimybę kažkokią veiklą, užimtumą. Nu, aš kažkokį užimtumą buvau, eini už polį nuteistę, jau pareigūnai reaguoja čia. Išveda kažkur ten uždaro, kratas atlieka. Jau pareigūnam darbo nemiega, darbo metu. Nes beldi į duris visą laiką miega. Apsimiegojęs prieina. Pas mane į kamerą priešas buvo užėjęs, prieš mane buvo viena kamera nusiteikė ten, grįžtino mane susidorot. Aš sėdžiu lovo ir į kamerą įėjo, nu taip, nuo durų iki kaip va, jūsų, tokio tarpo. Priejo prie manęs ir sako man, čia aš, nu, mano pavardę pasako. Jo, sako, apsisuko ir išėjo, dinamistas grėbė, o pareigūnas buvo pas mane kameroje, įleido užėti pas mane į kamerą. Ko jam reikėjo? Nu, norėjo susidoroti su manim. Tai kadangi buvo pareigūnas. Nu, tai jo, kaip jau pasakiau pavardę savo, tai pareigūnas tada išėjo. Na, jis iki pat mane dėjo. Viskas, aš esu nesaugiai, aš turiu darytis kažkokį savę apsigin, pėlį kokį, 4 dienas atgal. Buvo apsveigęs. Kas buvo? Buvo apsveigęs. Jūs? Jo, adatus durimai. Iš kur čia gavo? Nusipirkau. Nu, papasakot, kiek kainuoja. Nu, aš nežinau, man tai už 10 eurų davė. Ką? Nusipirkau už 10 eurų fentanilio. Čia pirmą kartą tai buvo. Prieš naujus metus metamfetamino buvo. Aš čia apsisvaiginu vien dėl to, kad neturiu ką veikti. Sėdit vienas kamerai. Taip. Nu, nieks neteina pas jūs. Tai man pardarė. Kaip tai gali būti? Prastai, nu, tai ne vienas aukšte sėdžiu. Daug žmonių sėdė aukšte. Nu, bet kameroje sėdė uždarytas, duris. Nu, tai va, yra tvarkinys. Paduoda. Bet jis neužeina į pas jūs? Nu, tai gerai, šiukšlės ateina, pilt, aš pilu šiukšlės ir man į ranką įkiš. Tvarkiniai tai gali išėti per kada. Aš asmeniškai gavau dar 3 ar 4 paras. Turėjau prie savęs, nebuvau vartojęs, laukiau, kol švirštą atneš man. 3 paras dar laukiau, sigulėjau pas mane, buvau padėjęs. Nu, tokia... Sakė, daro kratės, kas ant armarų ir ten nesurado? Ne, tai, kur tu ten surasi. Kaip nesurado? Be šūnio daro. Su šunim darytų, tai gal ir rastų, bet be šūnio ką yra. Na, vis tiek sugybėt pergužiuoti pareigūnus, nors jie jau žino ten visas neįmanomas slėptuvės. Tai jo. Aš tam vis skirtas, nuteistasis, kad aš slėpčiau pareigūnai ieškoti, jeigu jie neranda, tai jie reiškia. Nu, vat, pareigūnė girdė klausos ir mums sakys, nu, vat, ką patikrinsim, pas tave vėl nueisim. Tai tik vaina, nieko neturiu. Kadangi jau žino, kad gaunat. Tai gali bet kada dabar dažnau patikrinti. Ne, tai aš neieškau. Ir jūs tai kada? Aš neieškau, aš va, naujai metai buvo metamfetamino pavartojęs buvo. Ir va, iki šio mėnesio nieko iš vis nevartojau. Tai turėjo skraidyti ir nuo metamfetamino? Laišką rašiau, neskraidžiau. Kam rašėt? Draugiai. Rašėt? Jo, atsakymų negavau. Tai gal ne koks laiškas buvo? Ne. Tai kaip švenčia čia tuos naujus metus, jau neužilgo, bus nauji? Tai kaip?
Gal leis apsipirkti parduotuvėje, tai parduotuvėje nors apsipirksim. Kaip galima kameroje išvesti, nu va. Televizorių žiūrėsiu. Aš gyvenu savo gyvenimą ir prašau, nesikišti mano gyvenimą. Kišis mano gyvenimą bus nesąmonė. Aš gyvenu savo gyvenimą. Šiais laikais jau sėdėti čia yra įkalinimais, tai labai sunku. Labai sunku. Iš tų bachūrų visi drambliai darosi. Daug žmonių nuskriaudęs ten tų nukentėjusių yra. Gal norit jiems kažką perduoti? Ne, tai ką jiems perduoti? Nu, ar atsiprašyti, ar kažkaip? Ne, tai aš jau atsiprašęs juos. Asmeniškai teisme. Mano pamiršo jūs? Tai jau.